Gerai, dar vienas klausimas apie digital reality. Tai vat, čia nuomonės truputį galimai išsiskiria, tai vat įdomu su tavim padiskutuoti. Ir jeigu ta viena akcija sufeilina, tai koks skirtumas, kad aš turiu tą ETF-ą? Vis tiek viskas čiuožia žemyn labai tvarkingai. Tai atsakymas, ar tai yra diversifikuota, taip, bet jūs esat vienoje šalyje, vengiat, man rodos, Nasdaqas vengia dviejų sektorių, jeigu neklystu. Ja. Ir tai... virš 5% yra technologija. Man visą laiką su šitais klausimais yra... Pasakyt, ką jūs manote apie šitą kompaniją. Kur... Kaip sakau, žinai, irgi, draudimas gali būti, kai klausia, ar geras instrumentas. Nu, sakau, jeigu atitinka tavo poreikius, tai yra labai geras instrumentas. Jeigu neatitinka, tai geriau tada pinigus iš išlikinės sumesti, tai bent unikalus experiences bus, žinai. Pirmi žingsniai investavime dažniausiai visą laiką prasideda nuo kur aš esu dabar, kur aš norėčiau būti ir tą vat sudedam su jungiam sąlyje. Tai... Tai palauti, mes čia nesikaposim? Nu, dar laukia patogiai. Dėl to kameros visą gytą, žinai, pavojinė čia mes. Sveiki atvykę į klausimų atsakymų sesiją, kur mes atsakinėjom į jūsų komentarus ir tokiu būdu formuoja mūsų bendruomenė ir, žodžiu, visi draugiškai edukuojasi. Tai jeigu dar neprenumeruoji kanalo ir palikai komentarą, padaryk tai ir, žinoma, sulauksi atsakymo tiek tekstiniu pavidalu, bet kai kuriuos dalykus norisi pakomentuoti kiek išsamiau, nes, na, realiai vienu ten atsakymu ar kažką neišeis tiesiog. Tai va, tai padiskutuosim šiandien su Emiliu apie visą tai, ką jūs prikomentavot. Nu ir tokius įdomesnius išrinkome, ne? Tai mačiau vienas, kur pasipyksim dėl nuomonio. Tai pasipyksim, nu gerai. Tai va, tai šiandien pyksimės su Emiliu, tai jeigu tinka, patinka toks turinys, like ir važiuojam prie... Ir varam. Kad... Jo, prie snukėdą užžiūrėjom. Kur kokį kirvuką pasiimdžiu. Gerai, tai važiuojam. Na ir jo, primenu, kad jeigu visgi yra noras, kad mes pakomentuotume, tai ir jūs pakomentuokit ir palikit įdomesnį komentarą. Plius, jeigu labai, sakykime, neduoda ramybė tą tokią public pusę, kad palikti komentarą, kad gautumėt atsakymą, nu, tai priminsiu, kad info@financialufainins.lt duoda nemokamą tą tokią behind the scenes. Tai reiškia, mes anonimiškai irgi atsakysime jūsų klausimus, jeigu tokių turite. Nu ir kaip visą laiką, tai yra mūsų įžvalgos iš praktinės pusės, ne rekomendacijos, tai vis tiek galutinius sprendimus priemate patys. Taip. Bet manau, toks greitas būdas gauti atsakymą. Gerai, šokam į patį pirmą. Tai buvo klausimas iš Vytauto. Sveiki, akcijas ir kitus vertybinius popierius galima pervesti. Klaustukas, tai aš spėju, kad čia pervesti iš sąskaitos į sąskaitą, padovanoti ir taip toliau. Tai aš gal labai greitai šitoje vietoje taip, tai yra jūsų turtas. Jeigu juos turite per normalius brokerius, tai reiškia ne pats brokeris laiko turtą, o jis yra tik tarpininkas ir jis iš tiesų turtas priklauso jums, tai jūs galite pasiimti jį permesti į kitą savo brokerio sąskaitą. Galite padovanoti draugui, galite padovanoti ten šeimoje pasikeisti taip toliau. Vėl. Mokesčių dalis irgi čia reikėtų įsivertinti, nes kaip čia permetimai dažniausiai kainuoja kokį 100 eurų iš brokerio sąskaitos į brokerio sąskaitą, tai taip. Jeigu pozicija 100 eurų, tai galite paskaičiuoti, kokie minusė sėdėsit, bet realistiškai tai yra jūsų turtas, tai jeigu išsirinkot normalų brokerį, tikrai laisvai galite pervesti ir priminsiu, kad mūsų pasirinkimas... Pavyzdžiui, Aleksandro Freedom 24, su kuriuo bendradarbiavom jau virš 2 metų. Tai jeigu dar neturit sąskaitų, tai nuorodą aprašymą. Dar vienas dalykas, ką norėsiu papildyti šitoje vietoje, tai kad jeigu jūs turit, pavyzdžiui, akumuliuojantį ten dividendinį, nu, viską vienoje vietoje, tarkime, ne, visą portfelį ir sakot, aš norėčiau čia atskirti galbūt, tai jūs visada galite atsidaryti papildomą sąskaitą, savo sąskaitą ir tada jau pervedimas vertybinių popierių, jums nereikia pardavinėti, bet jūs tarp savo sąskaitų net vertybinius popierius galite momentaliai permesti iš sąskaitos į sąskaitą ir tai nieko nekainuoja. Tai ne tik pinigus, bet ir po... Labai padeda strategijai susidėlioti. Jo, nu, kur augimas, kur dividendai, kur dar kažkas. Kur, pavyzdžiui, ETF-ai, kur aktyviai valdomas, tarkime, kažkoks portfelis. Jo. Ir gražą vertinti efektyviau. Taip. Gerai, turėjom video iš Elvyros, iš Finansų Babos apie mažąją bendriją ir klausimas buvo, ar VSD įmokų mokėti nereikia, ar galima ir nemokėti. Ta prasme, ar galima mokėti, jei nori mokėti. Tikrai galima mokėti, jeigu nori mokėti. Ir, sakant, vėl įsivertinčiau, ar tikrai reikėtų ir ar tikrai tas pliusas iš tiesų yra pakankamai didelis, kad tai būtų vertinga, bet kad jeigu jūs norite jas mokėti, tai tikrai valstybė šitoje vietoje nesupyks už ant jūsų, kad jūs mokėjate daugiau VSD įmokų. Ja, nu ir plius. Kaupsis tam tikras stažas. Vėlgi reikėtų žiūrėti, kaip jisai skaičiuojasi dirbant su mažąja bendryje. Jisai kitaip skaičiuosis negu dirbant pagal darbo sutartį. Bet
Aš kažkada dariau tą skaičiavimą, kas būtų, jeigu tu VSD įmokas, nu, tu jų nemokėtum, bet tu tiesiog dėtum į investicijas, arba netgi laikytum, tu bukai laikytum indėliuose su procentais ir turėtum tą likvidumą, kai tau prireikia, pavyzdžiui, kažkokių medicininių ten paslaugų, ar ten, nežinau, motinystės atostogų, tėvystės atostogų, ir ten būna tas 30 dienų, žinai, kur, taip pat, tai mėnesį. Tai tu tą mėnesį suakumuliuoji realiai per pirmus vos net ten pusantrų metų, ir tu visada turi tą 30 dienų rezervą, jeigu kažkas nutiktų, bet toliau tu sprendi, kaip panaudoti pinigus, o ne valstybės malonę, kaip tu čia vat, dabar pasimsi ir pasinaudosi ten savo tą teisėtą kaip čia? Čia buvo tas, mes, man rodos, abu dalyvavom tam seminare, kai atidarė duris ir taip mes supratom, ką mažoji bendrija šiuo metu gali tau pasiūlyti, tai staiga mažosios bendrijos ir atsidarė momentaliai. Taip. Čia labai tikriausiai paskatinčiau paskaičiuoti, kokią vertę gaunate už tą vieną VSD euro įmoką, taip sakant, kokia graža atkeliauja. Gerai, Eziksas rašo, ar draudimas kartais nėra kažkoks laikinas dalykas, skirtas kompensuoti trumpiems sunegalavimams ar traumoms, juk jei dėl traumos įgyjimas ilgalaikis neįgalumas, vargu ar iš jo bus naudos. Tai vėl priklauso nuo draudimo. Čia aš labai paprastai, jūs galite draustis ir neįgalumo, tai jeigu tampate neįgaliu dėl kažkokios traumos, pirmas dalykas už traumą gausite, antras už neįgalumą gausite. Ir kai kuriais būdais tenais būna išmokos, kurios tęsiasi labai ilgą laikotarpį, arba būna labai tos lamsam pačioje pradžioje, kur jau, sakykime, tokia lamsam įdėjusi kokias nors investicinius pasirinkimus, galime prisidurti ten 500 tūkstantį arba netgi daugiau per mėnesį pasyvių pajamų. Tai draudimų yra tikriausiai, koks buvo ten statistika, kad virš 5000 metų egzistuojantis produktas, pensija yra mažiau negu 200 metų egzistuojantis produktas, bet visi dar vis neklausia, ar pensijos, taip sakant, reikėtų šitoje sistemoje, o ar draudimų reikėtų nutiši iš karto. Tai vėl, jeigu jūs neteisingai išsirinkot ir tiesiog paskaičiavo ten, ai, vat, graži suma yra 10 tūkstančių, nu, tai aš apsidrausiu 10 tūkstančių. Nu, tai netitinka jūsų lūkesčių, netitinka jūsų situacijos. Ir vėl, tų draudimų pasirinkimų irgi yra milijonai. Tai vėl, savo individualiai situacijai susidėlioti, tai yra labai naudingas pasirinkimas, bet jeigu jūs neteisingai susidėliojat, nu, tai bus tiesiog pinigų švaistimas. Čia irgi šita vieta gali būti. Aš kaip sakau, žinai, irgi draudimas gali būti, kai man klausia, ar geras instrumentas. Nu, sakau, jeigu atitinka tavo poreikius, tai tai labai geras instrumentas. Jeigu neatitinka, tai geriau tada pinigus iš išlikinės sumės. Nu, tai bent unikalus experiences bus, žinai. Niekada gyvenime tokio neturėsi. Tai vat, nes realiai taip ir yra. Nu, tavrasme, jis neužtikrins jokio, neužtikrins nei saugumo, nei, tavrasme, ir lūkestis bus vienoks, turėsi kitokį, po to visiems eis ir pasakosi, koks yra, kokie visi žulikai, niekšai, apgavikai, žinai. Ir panašiai. Gerai, dar vienas klausimas apie digital reality. Tai vat, čia nuomonės truputį galimai išsiskiria, tai vat, įdomu su tavim padiskutuoti. Skamba įdomiai, bet ar Emilis nebuvo kažkuriame šio kanalo video sakęs, kad tokio tipo investicijos neperspektyvios, nes visi gigantai jau statosi duomenų centrus patys ir vis mažiau juos nuomojas. Tai aš galbūt truputį patikslinsiu, aš pats buvęs investuotojas ir aš tikėjau sektoriaus milžiniško augimo šitoje sferoje dar prieš dirbtinio intelekto burbulo sprogimą. Tai bendrai paėmus čia buvo, sakykime, dar, nu, kažkiek gal dirbtinis intelektas buvo, bet jis nebuvo, taip sakant, pažįstamas kaip dabar. Tai tas informaciniai centrai šiaip turėjo labai nuostabų dešimtmetį, bet didieji gigantai iš tiesų pamatė, kad nu, jiems reikia alternatyvų, nu, kad nesėdėtų, taip sakant, nepriklausytų tik nuo šitų verslų. Tai šioje vietoje aš pamačiau, kad man kaip investavimo idėja nebepatiko tiek daug, bet vėl... Man iš šitos pusės, nu, kiek aš susidūriau su dideliais corporate dalykais, ne, nu, šiaip gyvenime, tai labai dažnai jie pasistato tik tai tiek, kiek jiem reikia, kad patenkintų savo poreikį. Visą kitą dalį jiem neapsimoka laikyti, nes tai yra ilgalaikis turtas, kuris apmokestinamas mokesčiais. Jeigu tu outsourcini nuomą, tu gali naudoti nu, tax efficiency, tu kaip ir turi išnuomotą tą patį turtą, tą pačią infrastruktūrą, bet šitoje vietoje tai yra na, 100% sąnaudos, kai tu, versus kai tu turi ilgalaikę turtą, nu, tai tu turi mokėti pelno mokestį. Turint minti, kiek jie sugeneruoja pajamų, tai tavarsime ten 1% gali būti 10 milijonų klausimas. Tai šitoje vietoje, vien dėl optimizavimo, aš manau, kad ilguoju laikotarpiu, gerai, jie dabar užpildys tą gapą ir pasistatys tiek, kiek jiem reikia kontroliai savo rankose, kad jie turėtų, o visa kita vis tiek eis į nuomą. Plius atsiras mažesnių verslų, kurie negalės sau leisti šitą dalyką daryti, statyti ir tai bus per didelės sąnaudos. Ir kas tada bus? Jie bus priversti arba nuomotis iš tų pačių ten Google, Amazon ir taip toliau, arba eiti pas va tokius va kaip Digital Realty, pavyzdžiui, ir
statytis ant jų infrastruktūros. Ir šitoje vietoje tai gali būti vat, šitas laikotarpis dabartinis, kol didėjai statosi ir tas pinigų srautas yra nuėjęs nuo šitų kompanijų, tai gali būti puikiai vieta akumuliacijai, konkrečiai pozicijos šitos. Ir aš sakyčiau, ypač kai mažieji verslai dabar tikriausiai, nu, visi kalba apie dirbtinį intelektą, kaip jį integruoti, taip, kaip jį išnaudoti ir taip toliau. Tai čia paklausa labai užtikrinta ir netgi keliems metams į priekį, o nepamirškite, kad vis dėlto verslas tarnauja kitiems verslams, ne tik gigantams, bet ir tiems mažesniems, kurie turi augimo potencialą. Taip. Tai nemanau, kad tai būtų, sakykime, sfera, kurią tikrai nurašyčiau, bet vėl, turi atitikti jūsų, taip sakant, logiką, jūsų tą struktūrą, jūsų investavimo, taip sakant, strategiją, nes čia visą laiką kartais gali iššokti į kokį nors pasirinkimą, kuris, sakykime, nebūtinai atitinka tavo lūkesčius ir tada sakyti, kas čia per nesąmonę įvyko po pusės metų, nors nesupranti, ką investuoji. Taip. Ja. Tai palauti, mes čia nesikaposim dabar? Ne? Nu, dar laukia po to, žinai. Vis dėlto kameros visą gytą, žinai, pavojinga čia, nes per brangius muštynės. Gerai. Čia buvo Algirdulis, bet pavyzdžiui, ETF'as SXRV, jis kaip ir iš savęs realiai diversifikuotas, 100 kompanijų jau diversifikacija, ar kaip ir blogai, kad visos įmonės Amerikoje. Žinai, kas per ETF'as? SXRV, tai Nasdaq'o 100. Tai... Nasdaq'o 100, jisai kainuoja 2 eurų dar tas ETF'as. Nu, vėl, iš savęs 100 kompanijų jau yra diversifikuota pagal tą statistiką struktūrišką, virš 20 kompanijų mes turėtume turėti skirtingų sektorių, skirtingų sferų ir tai jau yra diversifikuota. Tai atsakymas, ar tai yra diversifikuota, taip, bet jūs esat vienoje šalyje, vengiat, man rodos, Nasdaq'as vengia 2 sektorių, jeigu neklystu. Ja. Ir tai, virš 5% yra technologijos. Jo, tai jūs labai, taip sakant, koncentruojat savo investiciją į vieną specifinę sferą ir čianais, jeigu, sakykime, kuo labiau koncentruota pozicija, tai tuo potencialiai didesnė graža, bet tuo ir didesnė rizika. Tai vat, šiuo atveju labai statote informacinių technologijų sektorius. Tai pas mane vis laiką atsiranda klausimas informacinių technologijų sektorium, ar įsivaizduoji pasaulį, kuriame visi sektoriai yra mažiau negu 10% ir likęs pasaulis yra 90%, taip sakant, technologijų kompanijų. Nu, aš taip įsivaizduoju ateinančių 20 kokių metų, kai mes čia važiuosim su visokiais, žinai, efektyvumais, optimizavimais, ypač to pačio energetikos sektoriaus, ne, kur ten tikrai dabar tikrai, manau, per ateinantį dešimtmetį mes turėtume pereiti prie visokių ten branduolinių dalykų, researchų ir, nu, bent jau šitoje vietoje optimizacijos tinklų, nes su visa elektrifikacija tiesiog dabartiniai tinklai, nu, neveš. Tai mano tokia idėja, kad technologinės kompanijos prie viso to prisidės labai stipriai ir konkrečiai research and development, va, ta R&D dalis, bus labai didelis tas pinigų siurblys jų pusėje, bet tuo pačiu generuos milžiniškus potencialius pelnus teisingose kompanijose ir tech sektorius vis dar, mano galva, turėtų pabujuoti. Nebent sprogs dirbtinio intelekto burbulas. Žinai, vat, kaip .com buvo burbulas, tada NT buvo burbulas ir dabar vat, bus AI burbulas, žinai, kačinkt viskas 8% ją pačią greit reset ir viskas. Nu, čia baisogai skambėtų, bet nu. Aš iš tiesų tai gal taip truputį kitaip matau. Aš matau, kad beig visos kompanijos taps kažkiek tech kompanijos, tai nesvarbu, ar tu, žinai, infrastruktūros sektoriuje, ar medicinos sektoriuje, ar ten energetikos sektoriuje, tu vis tiek turėsi, taip sakant, to technologijų pusę pas save kompanijai. Integruoti. Jo, ir sekantis, nu, man tikriausiai dabartinis resursų klausimas yra pagrindė energijos sektoriuje ir jis yra labai sumuštas, sužlugdytas, sudaužytas ir taip toliau. Tai vat dabargi nesenai skaičiau, kad Prancūzija pretenduoja į tapti globaliai AI vos ne core pagrindinių pasirinkimų dėl savo energetikos kaštų, nes jį turi nemažai branduolinių pasirinkimų. Tai šitoje vietoje, žinai, nu, pradeda žaisti kiti sektoriai kaip pagrindiniai tam, žaliavos, kad duotų resursų. Žaliavos tos pačios. Tai vat, o tai, žinai, staiga turi pakankamai energijos, ko tau daugiau reikės. Infrastruktūros ir medžiagų. Tai irgi sektoriai, kai kuriuos pasižvalgys. Tai man atrodo, tas balansas, nu, nėra situacijos, kad kiti sektoriai tiesiog išnyktų. Tai vat ką, nekilnojamo turtą ištrinsim. Tipo, kaip jo, jo. Tai aš šitoje vietoje išlikčiau diversifikacijai per, sakykime, bendrus pasirinkimus. 100 kompanijų jau diversifikacija, tai galbūt vat, įvertinčiau tą irgi. Koncentraciją reikia įvertinti. Aš siūlyčiau vat, su tokiais klausimais pasidaryti portfolio
portfolio backtesting, pavyzdžiui, ir susivesti, tarkim, viso pasaulio indeksą, Nasdaq'o indeksą, S&P 500 ir taip toliau. Net best worst case scenario. Jo, ir pasižiūrėti, pavyzdžiui, net ne best scenario, o worst case scenario, nes dažniausiai, žinai, best yra best, nu, tipo, valio, plus viskas važiuoja. 7 procentų per jo, metus. Jo, okay, žinai. Minus 8 gali gauti. Taip, o kad pas tave drawdown'as maksimalus, žinai, per paskutinius 5 metus buvo, žinai, 76% ir tu taip sėdi, žinai, iš 10 tūkstančių mano investicijos būtų likę 2400 ir aš turėčiau ramiai reaguoti į tai. Tai vat ne kiekvienas... Žinai, su 1000 dar reaguosiu, su 10 jau neaišku, o su 100 dar daugiau klausimų. Na, iš 100 gabalų 24 liko sėdi. Jo, jo, čia yra normal day in the office, normalus rinkos sviravimas, viskas gerai, žinai, perku dar. Jo, ramiai, bye. Ja. Gerai, ką manote apie šį VIG ETF, kuris seka US Dividend Growers Index? Tai, nu, man bendrai dividendai patinka, dividendų augimas, čia tikriausiai ta strategija labai specifinė žmonėms, kurie turi vis tiek bent jau 15 metų, galbūt netgi 20 metų horizontą ir turi tą tokią, man vienodai šviečia, kad dabartiniai dividendai ten 2-3 procentai, aš žiūriu į tą būtent augimą, tai vat vertinčiau per tą pusę. Bet pats tiesiogiai, nežinau, nenagrinėjau, tai irgi sunku atsakyti. Tai yra Vanguardo Dividend Appreciation Index Fund, kainuoja 182. Štai Vanguardas nepaveda. Jo, nu tai, nežinau, paskutinių, sakykime, max laikotarpis, 265, paskutiniai 5 metai, 10 metų negaliu, tai 5 metai šiam procentų. Šiaip su pakankamai mažu volatilumu, kas džiugina šitoje vietoje ir tikrai sąlyginai stabiliai, ne taip, kaip žinai, kardiogramos. Dividendų nėra. Jisai matyti reinvestuojantis, nes dividend yield bent jau man nerašo taip greičiu. Tai va, nu tai... Pasinagrinėčiau už tos pusės, bet šiaip jeigu atitinka tą strategiją, kad tai yra dividendų augimo, o ne va dabar gaunu daug pasyvių pajamų, tai manau, kad dividend growers yra tikrai, žinai, toks pasyvus būdas įdarbinti kompaniją, o ne pačiam atsirinkinėti kompaniją. Taip. Gerai, sveiki, ETF turto valdymo mokestis yra mokamas nuo rinkos vertės, teisingai, kaip yra sumokamas šis mokestis už akumuliuojantį ETF-ą? Identiškai, taip sakant, nuo jūsų vertės kartą per metus prieš jums gaunant gražą. Tai jūs realiai, jeigu gavote iš fondo 10% gražą, o tas total expense ratio ten buvo, sakykime, 0,1. Nu, 0,1. Nu, tai šitoje vietoje ta graža, kuri atkeliavo pas jūs, bus jau po mokesčio. Tai jeigu fondas iš tiesų uždirba 10%, jį bus mažesnė. 9,9. Jo, nes tas mokestis buvo nuskaičiuotas ir tai standartiškai kartai metus būna padaroma. Jūs to net nepamatysite šitoje vietoje. Šiaip dažniausiai tai yra padaroma ne kartą per metus, o tada, kai vyksta rebalansavimas. Ai, kas 3 mėnesius? Labai priklauso nuo ETF-o, nes vieni, pavyzdžiui, rebalansuoja kartą į metus, kiti kas ketvirtį, pavyzdžiui. Tai ten yra dividendų, nes dividendų šitoje rebalansavimo politikoje, fondo valdymo tai politikoje. Realistiškai į ketvirtį išdalina. Ne, tai jeigu vienas yra fondas, tai jisai tiesiog kartą per metus nurašo. Tai jeigu metinis mokestis, žinai, vat, pavyzdžiui. O jeigu metinis, tai jie kas ketvirtį nuima dalelytę. Jo, dalelytė ir viskas. Gerai, čia buvo, kodėl nedubliuotumėte investicijų į akcijas ir ETF'us? Nu, čia toks klausimas, žinai. O kodėl norėtumėte dubliuoti? Nu, tarkim, įsivaizduokime, ne, tu pirki tą patį. Hipotetiškai, Nasdaq'as, ne, ten Nasdaq'e kokie dar top pozicija, tikriausiai top pozicijos bus kas, Apple'as, Microsoft'as ir Nvidia, jo. Tai vat, tai dabar įsivaizduokim, mes ir taip turim ten virš 50%, ne, ir top 10 Nasdaq'o pozicijų sudarys apie 30-40% viso ETF'o. Tai reiškia, kad nuo kiekvieno 100 pinigų pas jūs ir taip jau apie ten 30 pinigų nukeliauja į, reiškia, šitas kompanijas. Ir jūs dar, taip perkuvat Nasdaq'o ETF'ą ir tada bam, dar Nvidia'os akciją už 102 nusipirkau. Ir bam, mano Nvidia'os iš karto exposure'as, nu, arba ta lokacija, sėdi pas mane portfelyje ten, gaunasi, aš turiu ir ETF'ą, ir vieną akciją, bet alokacija pas mane yra tam šiam procentų vienoje akcijoje, žinai. Ir jeigu ta viena akcija sufeilina, tai koks skirtumas, kad aš turiu tą ETF'ą? Vis tiek viskas čiuožia žemyn labai tvarkingai. Ja. Tai va, taip. Realistiškai kenkiate savo, vengdami, nu, taip sakant, jeigu dubliuojate, jūs kenkiate savo diversifikacijai, didinate riziką su potencialiai mažesnė graža. Ta. Tai reiškia pralaimint ant abiejų pusių, nes turėtumėt, jeigu didėja rizika, tai turėtų didėti ir graža, o čia jūs momentaliai sakote, kad didėja rizika ir potencialiai graža. Nu, gal per tą pusę, jeigu atspėsiu, kuri kompanija, nu, bet pasižvalgom į aktyvių fondų statistiką ir žinom, kad nu, labai retai mes laimėsim loteriją šitoje vietoje. Tai aš tiesiog paklausiu, gal
kam norėtųsi to tikslo, kad dubliuotas investicijas. Jep, vienas dar momentas, aš galbūt nedubliuočiau tų investicijų. Ta prasme, jeigu nėra indekse tos akcijos ir tai yra viena ką tik išėjusi po IPO pavyzdžio ar kažkur ir aš noriu ją įsimesti dalį pinigų, valio, course at light principu, jeigu pas man yra indeksas, plus kažkiek pinigų skiriu, tai jo. Gerai, Mr. Lufenia 91 rašo, kaip deklaruoti dividendus doleriais pagal tos dienos kursą verst į eurus ar gruodžio 31. Tos dienos, kai gavote dividendus, realistiškai brokeriai standartiškai jau turės jums tą informaciją, arba turėsite išsiimti ir deklaruoti tada, kai gavote pinigus. Nes čia ne gruodžio 31 gavote pinigus, o visais tais, visom tom dienom, kada jie sukurėte. Tiesą sakant, vienais metais aš deklaravau gruodžio 31. Ir, o man dabar tau skambins. Nu tai gerai, nu tai žinai, bet ten jų buvo minimaliai, tai aš tiesiog nesiparinau ir sudeklaravau viską gruodžio 31 kursu, kuris buvo, by the way, nu, tipo, ne į mano naudą dar, žinai, bet tiesiog tingėjau knystis, tai teoriškai aš dar, jeigu paprašys perskaičiuoti, sumokėsiu mažiau, žinai. Žinai, perskaičiuokit, nu, tai jūs man skolinkit, nu, gal gerai, jas neskaičiuokit. Tai va, tai jo. Desperas rašo, ką manai apie Intel kompaniją perkant šiuo metu. Man visą laiką su šitais klausimais yra... Pasakyt, ką jūs manote apie šitą kompaniją. Kodėl ji turi konkurencinį pranašumą prieš savo konkurentus, kodėl ji turėtų uždirbti daugiau pinigų ateityje ir kodėl ji garantuotai sugebės uždirbinėti pinigus ateityje ir kokiais procentais. Jeigu jūs galite pasakyti, koks jos augimas bus, sakykime, sekančius 5 metus ir kaip investuotojai bus nusiteikę, aš jums galiu pasakyti, kokią kainą ją reikėtų pirkti. Tai čia discounted cash flow modelis. Taip sakant, modelis, kaip iš tiesų įsivertinti. Taip. Tai mano portfelė nėra pas tave Intelis. Ne, nėra. Tai per fondus nebent egzistuoja, tai šitoje vietoje patys nesame investavę, galbūt truputį įdomiau būtų sužinoti, ką manot jūs. Yep. Gerai, čia į savį klausimą, pas mane mėnesinis mokestis atima 10% mėnesinių palūkanų. Nu tai mes taip truputį pasižiūrėjome šitą statistiką iš savį pokalbio, tai savį pokalbis irgi bus čia prisiektas, jeigu norėsite pasižvalgyti. Aleksandras kalbino atstovę ir šitoje vietoje mes užsukom į jų... Terms and conditions tai dalį, kurias dažniausiai nieks neskaito. Kurios tikėtina daugelis žmonių neskaito. Tai ketvirtas punktas, pasiskaityčiau pirmus kelis punktus ir šitoje vietoje rašo Consumers who invest in the platform are subject to a monthly fee of euro 1. Tai reiškia, vieną eurą mokate kas mėnesį. Tai jeigu jūsų portfelėje, skaitykim, yra 120 eurų per metus, nu tai skaitykim, per mėnesį sumokame 1 eurą ir čia yra 10%. Tai aš galbūt paskatinčiau tada investuoti truputį didesnės sumas ir šitoje vietoje labai lengvai šitą išsispręsti. Jeigu jūsų portfelis yra... 10 eurų. Nu, 10 eurų, vieną, tai čia ties 10 mėnesių jau į minusą nais. Tai labiau argumentas yra, kad fiksas tas nesikeičia nuo jūsų sumos. Tai jeigu jūs investuoja 1000 eurų, nu, tai 1 euras per mėnesį iš karto yra daug mažesnė įtaka turintis dalykas, tai tiesiog pasižiūrėčiau šitą vietą. Bet vis tiek tai yra 1% nuo sumos, žinai, tai jeigu 1000 eurų portfelis, tai yra praktiškai turto valdymas 1%, kas šiaip yra pakankamai brangu. Mažiau jausis negu šitas, kaip čia, negu nuo 120. Ai, žinai, kur 10% nuiminėjęs ir galvoju, aš viską, ką uždirbu, atima, žinai. Taip, taip. Bet čia dažnai atsiranda tas kabliukas, kad mes nepaskaitom tų sąlygų ir po to stebimės, kad kažkas vyksta. Yep. Tai ir dar buvo klausimas iš Tommy Wolf. Keistai atrodo, jog reikia parodyti pinigų kilmę platformai, jei pildai iš savo lietuviškos sąskaitos, tai kitos institucijos darbas tikrinti lėšų kilmę. Nes bankai irgi kai kuriais atvejais reikalauja to, bet ar tai jų darbas tikrinti žmogaus pinigų kilmę, nes tai ne jų turtas, o žmogaus. Plius puikis video. Nori pakomentuoti gal? Jo, tai šitoje vietoje mes turim pakankamai tūpą sistemą, nes mano galva turėtų tikrinti iš tikrųjų ten FNTT, nu, tarsi atsakingos institucijos už pinigų plovimą ir jeigu platforma tiesiog pamato tam tikrą keistą veiklą arba netipinius kažkokius tai, nu, depozitus, jie turėtų, na, nusimesti nuo savo pečių, atiduoti atsakingai institucijai ir tą turėtų patikrinti, kas ir kaip turėtų ten yra. Vieną procesą, jo, kuris yra ir vienas ir labai aiškus procesas visoms, reiškia, Lietuvos platformą. Dabar ten PCR tikrina savaip, dar po PCR tada patikrina ten kiekvienas bankas savo procesą ir taip toliau. Ir mes turim kažkokią
nežinau, nuoširdžiai durna ta sistema. Bet čia yra iš europinio reguliavimo. Europinis reguliavimas dabar sako, jeigu tu turi licenciją, nu, bet tu yra atsakingas. Taip. Tai dabar įsivaizduok, jeigu kokia nors platforma prasileistų, jie turėtų milijonines, jeigu ne milijardinės baudas už tai, kad jie nepatikrino per pinigų plovimo prevenciją. Tai čia atsiranda ta vat, kūrybiška dalis, kuri dažniausiai kenčia. Tai, jo, o nebūtų... baudas tai ten nežmoniškus. Ten, tai čia kiekvienas bankas, atsidaryk Lietuvos visus bankus, kiekvienas yra gavęs baudų, už pinigų, mes iš tuos žinai, top 4, top 5 paimam, tai kiekvieną straipsnį galite rasti, kad gavo baudų už būtent šitas praktikas. Tai čia, kuo didesnis klientų kiekis, bound to happen, taip sakant, bendrai paėmus. Ir tikrai, žinai, prie vieno keiso prisikabins. Jo, žinai, ir čia aš nekaltinčiau platformos, galbūt kaltinčiau tą tokį reguliavimo pasaulyje dabartinėje, tai yra tas gijo kelias, žinai, kur sako, jeigu visas pasaulis susitinka, nu, tai Amerika atsiveža savo tech tipo pusę, Azija ten atsiveža savo darbo jėgą ir Europa atsiveža savo reguliavimą, nes tipo, jei. Jo, mes griežčiausiai. Tai, super, tai sakant, vėlė afigena. Gerai, paskutinis klausimas, kurių dažniausiai sulaukiam daugiausiai, tai sveiki, kaip pradėti investuoti? Nu, parašyta tai sveiki, kaip pradėti tai daryti, investuoti. Bet idėja, kad pirmi žingsniai investavime dažniausiai visą laiką prasideda nuo kur aš esu dabar, kur aš norėčiau būti ir tą vat sudedam sujungiam sąlygą. Tai aš visą laiką įsivertinčiau dabartinę finansinę situaciją per ar moku valdyti biudžetą, ar galiu atsidėti pinigų, ar neturiu brangių skolų, ar turiu finansinę pagalbę. Sutvarkiu šitą vietą, pradedam galvoti, ar aš galiu pasiekti, nežinau, pasyvių pajamų ten, sakykime, portfelį, kur tu... 100 eurų, 200, 500, 1000. Jo, ir čia vėl, kai kurios situacijos yra milžiniškos, man rodos, per kiek tu sukūrėjai savo pasyvių portfelį? Per 2 metus. Tai per 2 metus ir dabar tau ten apie 2000, apie 2000 kartus. Per mėnesį. Taip. Nu, tai įsivaizduokit. Bet come on, aš investuodavau 80% visų savo pajamų. Tikrai ne visiems. Tikrai ne visi situacija. Gali, žinai, jo. Vėl, gal kai kuriems sakys, aš nenoriu dabar ties visiškai, taip sakant, paveikti ir aš noriu investuoti tik tai po 100 eurų, bet tada mano tas laikotarpis yra, žinai, už 40 metų. Ir gerai, by all means, taip sakant, priklauso nuo jūsų, bet aš labai paskatinčiau galbūt išsikelti tuos tikslus ir sakyti, gerai, kokie įrankiai gali padėti mums. Tai pas mus didžioji dalis tokių pavyzdžių, nu, tai mes portfeliais dalinamės. Mhm. Aš dabar atrakinau savo tą 70 tūkstančių portfelį realiai per nuorodą prašymę. 3 praktiniai portfeliai, kur prieš 2 metus pradėjau. Ten po 100 eurų mažoms sumo tiesiog parodyti, kaip tai veikia. Aleksandro visi portfeliai irgi ir su Justina, kur kovoja. Ten su ir dar vieno portfelio mano jūs nematot, aš ten biškį paeksperimentuosiu, tada tikriausiai paviešinsiu. Bet dabar tai ten taip biškį... Įdomiai. Įdomiai. Jo. Tai pirmi žingsniai, kaip paminėjom, vat, būtent šitoje vietoje ir labai paskatinčiau užsukyti tą patį. Vat, nu, YouTube dabar žiūrite, tikėtina, kad jeigu tai yra pirmas video, kurį matote, nu, tai yra begalė pavyzdžių, kur ir kaip galima pradėti investuoti. Ja. Pas mus net playlistai yra Financial Finance, kaip pradėti investuoti ten, nu, žodžiu. Ja. Ja. Gerai, tiek šiam kartui, tai jeigu turėsite klausimų arba norėsite atsakymų šitoje vietoje, tai lengviausias būdas tiesiog palikite komentarą. Antras pasirinkimas, atsiųskite e-mailą į info@financialfinance.lt ir šioje vietoje susitiksim už savaitės kitame Q&A, kitoje Q&A sesijoje. Tai tiek. Iki kitų kartų.